Labą dieną. Mes matematikos pamokėliai. Pažvelkite, ką matote paveikslėlį? Kur čia vyksta veiksmas? Kur čia vaikučiai randasi? Tai klasėje. Kur vaikai sėdi? Suoluose teisingai. Ar visi vaikai sėdi suoluose? Kur stovi berniukas? Prie lentos? Ką jis veikia? Atsakinėja, mokytoja klausia, o berniukas skaičiuoja. Kiek obuoliukų rodo mokytoja? Tai du obuoliukus, o viena kriaušė. Kiek yra gėlyčių nupiešta lentoje? Teisingai trys. Tai ko mokytoja nupiešė daugiausiai? Kriaušių, obuolių ar gėlyčių? Teisingai, gėlyčių daugiausia, o mažiausia kriaušių. Ką matote ant sienų? Kas kabo ant sienų? Plakatėliai. Plakatėliai. Taip? Su paveikslėliais. Pirmame paveikslėlyje nupiešti žasiukai. Suskaičiuokite, kiek tų žasiukų. Koks skaitmenukas parašytas? Paskaičiuokite, ar tikrai tiek yra žasiukų, kiek čia parašyta. Ar nesuklydo? O kiek žuvyčių? Taip, 9 žuvytės. O paskaičiuokime, kiek grybų. Tiek? 10? Tai 10. Va, čia 5 ir čia 5. Iš viso 10. O kiek jūs daug mokate skaičiuoti? Kaip jums atrodo, ar tik šis berniukas moka skaičiuoti, o gal ir tie vaikai, kurie sėdi suoluose, moka skaičiuoti? O iš kur jūs žinote, kad jie moka skaičiuoti? Teisingai. Mergaitė žino, ką atsakyti ir kelia rankytę. Taip, kaip gražiai sėdi vaikai suoluose, moka gražiai rankytę pakelti. Jeigu žinome ir norime pasakyti, reikia gražiai pakelti rankytę ir mokytoja paklausti, atsakys. Taip, ką čia mokytoja pastatė? Taip, skaitytuvus. Mokins vaikučius skaičiuoti. Taip, ir kompiuteris yra klasėje. Pabandykime suskaičiuoti figūrėles. Tai geometrinės figūrėlės. Kokias figūrėlės matote? Gal atpažįstate? Va. Kaip vadinasi tos figūrėlės? Kvadratėliai. Skrituliukai. Trikampėliai. Taip. Paskaičiuokime, kiek geometrinių figūrėlių matome šitame plotelyje. Kiek matote? Kvadratėlių ir trikampėlių paėmus kartu. Teisingai, 6 figūrėlės. O čia? Čia 3 rūšių figūrėlės. Taip? Iš viso? Kiek iš viso? Teisingai, 7. Na, suskaičiuokite viskas. Ir pasakykite, kurioje lentelėje figūrėlių yra daugiausia. Pirmoje, antroje, trečioje ar ketvirtoje. Kurioje jūsų manimų yra daugiausia. Teisingai. Šioje.
lentelėje yra daugiausia. O kur mažiausia? Na, tai kiek čia jų yra? Keturios, taip, keturios, tik keturios. Bet gal ant šio stalo figūrėlės yra didžiausios? Kaip jums atrodo? Palyginkime šias figūrėles ir šias, kurios didesnės ir kurios mažesnės. Taip, jų mažiausia, bet jos didžiausia. Palyginkime klasę. Štai čia matome klasę ir palyginkite, kaip atrodo jūsų klasė, kurioje jūs mokotės. Pažiūrėjom, kaip drąsiai berniukas atsakinėja, turbūt ir jums suteikia drąsos, kaip drąsiai reikia ir rankytę kelti, klasėje miegoti, skaičiuoti ir puikiai seksis pamokėlėje.